Mes esame Panevėžio Cido arenoje, kur jau visai netrukus už keletos minučių įvyks Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp šeimininkų Panevėžio Lietkabelio ir svečių iš Utenos, kas savo pirmųjų taškų polime neranda. Lorenzo Williamsas iš jo rankų kamuolys lysteli, Vytas Šulskis. Perdumas Vasiliui, tačiau atrodo adresatas iš tikrųjų buvo Spenceris Parker, pelnės jau 9 taškų. Šulskis ieško Galdiko, Galdikas gauna kamuolį po krepšių ir galingas jo dėjimas iš viršaus. Džemaras Diksas ir Žygimantas Kučas. Aikštės gynyba kol kas duoda šiokių tokių vaisių, bent jau nepraleidžia metimo iš toli. Vėl Janavičius su kamuoliu praneria pro varžovų gynybą ir už tai galima pagirti Juventus komandos gynyba. Diksas atiduoda kamuolį Vaidui Čepukaičiui. Tikrai turėjo būti pailsėjęs. Džemaras Diksas perima kamuolį. Vaidas Čepukaitis greitoje atakoje. Dar kartą smaginasi Vaidas Čepukaitis. Progos atiduoti kamuolį laisvesniems komandos draugams. Spenceris Parkeris deda kamuolį iš viršaus su varžovo pražanga. Ta buvo pavykę padaryti pirmojo kėlinio eigoje. Vytas Šulskis sudėtingas metimas. Šninka. Džemaras Diksas dabar jį vaikosi skučas. Vaikosi vienas kitas žaidėjas, Šulskis nepataiko iš pokrepšio. Lukauskis laisvas iš toli, atakuoja prie pataiko, na. Jis pats suklysta. Janavičius laisvas iš toli, pataiko 3 taškus. Komandų pagal tolimų metimų procentą. Vaidas Čepukaitis 2 taškai. Nesėkmės rungtynėse varžovų aikštėje. Čia Simas Galikas kartoja. Skučas. Arčiau krepšio, 2 taškai su pražanga. Variantų nebelieka. Diksas praranda kamuolį, Leonavičius prašo kamuolio ir jo dėjimas iš viršaus. Laiko lieka tik nepilna minutė. Lorenzo Williamsas perdamas Kučui, Kučas pelno 2 taškus. Nėra pražangos, reikia prasižengti. Čepukaitis skirsto kamuolius tarpusavyje su Valdu Vasiliumi. Lietkabelis patiria trečiąją nesėkmę ir turnyro lentelėje smunka iš antrosios vietos į trečiąją.